Daugelio pamėgta rubrika su tėčiu Evaldu jau paruošta jūsų vertinimui. Netrukus jis labai vyriškai aiškinsis, kurie žaislai yra skirti vaikams tobulėti, o kurie tik gražus pažiūrėti. Sveiki, šiandieną esame itin gausioje kompanijoje. O kur gausi kompanija, ten žinoma ir žaidimai. O žaidimai be žaislų, dėja, bet tikriausiai sunkiai suvokiami šiuo metu. Nepaslaptis, kad žaislai namuose atsiranda iš parduotuvės. Kaip teisingai juos išsirinkti, kad nebūtų žaislas tėčiai arba mamai keliom savaitėm, mums padės ekspertas Alfonsas, žaislų karalius ir žinoma specialistas. Labas rytas. Labą rytą. Tai pasakykite, nuo ko reikia pradėti? Kalbant apie žaislus, reikia suprasti, kad vaikų pagrindinis darbas yra žaisti. Vaikai žaisdami mokosi, pažįsta pasaulį, tobulėja. Todėl, renkantis žaislus, siūlyčiau apie juos galvoti kaip apie darbo įrankius. Mhm. Visų pirma, renkantis darbo įrankius yra svarbiausias saugumas ir sveikata. Mhm. Mažieji darbuotojai iki 3 metų pasaulį pažįsta ragaudami. Etatiniai darbuotojai. Būtent. Pilno etato. Pilno etato darbuotojai pažįsta pasaulį ragaudami, todėl yra svarbu momentas, kad jų darbo įrankiai neturėtų smulkių detalių, smulkių elementų, kad nebūtų uždusimo ar paspringimo pavojus. Daug maštokios, taip? Taip, va, žaislai turintis va tokio smulkumo detalės, jie yra skirti darbuotojams nuo 3 metų ir kiekviena pakuotė, jinai turi būti suženklinta va tokio įdomiu ženklinimu, kuris yra labai man panašus į vaiduoklį. O tokio dydžio detalės, jos yra nenukandamos, neprarijamos, todėl tinka visų amžių grupėms vaikams ir jokio amžiaus apribojimo neturi. Mhm. Tai kaip suprantu, saugumo mes kaip ir išsiaiškinom, ženklus ir ženklinimus reikia tikrai sekti ir juos suprasti. Taip, būtinai. Kas tada toliau? Toliau reikia atkreipti dėmesį, kad žaislai gali būti pagaminti iš nekokybiškų arba net kenksmingų medžiagų. Gerokai neskanių. Gerokai neskanių, taip. Kaip atpažinti va tokius nekokybiškus ir neskanius žaislus, tai tą padaryti objektyvai yra sunku, nes ne kiekvienas turim namuose medžiagų tyrimo laboratorijas, todėl reikia pasitelkti savais pojūčiais. Nes dažniausiai jau tos kenksmingos medžiagos, jos yra neskanaus, neįprasto kvapo, taip pat jas yra nemalonu liesti. Mhm. O kas gali atsitikti nuo to kenksmingo žaislo? Kenksmingas žaislas, jisai gali dirginti odą. Taip pat ilgalaikis jo vartojimas yra siejamas su vėžio sirgimais. Tai kenkiantis vaikams dalykai. Atkreipkite dėmesį, būtinai. Taigi, perėjom saugumas, lyg ir aišku, dabar sakykite spalvos, formos, ką reikėtų suprasti ir žinoti. Mažiesiems vaikams yra svarbiausios išmokti pagrindinės spalvas. Nereikėtų jiems maišyti spalvų, kurios yra šalimos, gretimos spalvos pagrindiniu. Reikėtų jiems tik tais akcentuoti pačias svarbiausias spalvas. Tarkim, vat, kaip ir čia matomos spalvos, jos yra visos pagrindinės spalvos – geltona, žalia, balta, violetinė, raudona, juoda. Vyresniems vaikams jau galima duoti žaisti su įvairesnėmis spalvomis, pavyzdžiui, tokiomis ryškiomis spalvomis. Mergaitės mėgsta pastelines spalvas, berniukai tokias ryškias spalvas. Aš tiesą sakant, jau girdžiu klyksmą mamų iš po ekrano, sakančių, ar tu matai, kiek čia detalių, parveši namo, įsidaškys, įsimėtis ir taip toliau. Iš esmės, juk atėjus į parduotuvę, lentynoje galima nupirkti namelį, į kurį įsidės lėlytė ir vaikai kuo puikiausiai žais. Tiesa? Tiesa. Tai vat, kur yra pagrindinis argumentas, kuris pasakytų, jūs turite pirkti konstruktorių? Pagrindinis argumentas rinktis konstruktorius būtų tas, kad iš esmės, konstruktoriai jie būna labai įvairūs. Vieni konstruktoriai yra su instrukcijomis. Jie ugdo vaikų inžinerinės kompetencijas, konstravimo kompetencijas. Kiti konstruktoriai yra kūrybingumą lavinantis, kas šiais laikais yra pakankamai aktualu, nes pasaulis yra dinamiškas, besikeičiantis, pilnas informacijos ir yra būtina
užaugti kūrybiškais, kad gebėtumėm besikeičiančiose sąlygose išgyventi, išbūti. Skirtingi konstruktoriai, skirtingi ir vaikai, skirtingi pomėgiai, skirtingi ir gebėjimai. Pas mūsų šeimoje vienas iš vaikų dėlioja viską iš instrukcijų, bet tai daro preciziškai gerai ir tikrai nėra ką pridurti. Tačiau kiti vaikai juk tai daro iš savo emocinės, iš savo kūrybiškos gislelės, sakykime. Tai kas yra geriau ir ką geriau skatinti? Kas yra geriau yra be galo sunku pasakyti, bet be abejonės reikia laiminti abu du gebėjimus. Tiek konstravimo gebėjimus, tiek kūrybingumą. Tas pats vaikas gebantis konstruoti, jisai veikiausiai ateityje užaugęs bus labai puikus inžinierius, o kūrybingas inžinierius tai yra dvigubai geriau negu paprastas inžinierius. Kūrybingumas irgi taip pat turi būti lavinamas visiems vaikams ir kūrybingiems taip pat. Kūrybingumas neturi ribų, jį galima lavinti ir lavinti. Fantastika! Belieka padėkoti Jums, ačiū labai. Dėkui Jums. Na ką, manau, tikrai lengviau išsirinksime visi žaislus. Saugius, spalvotus, leidžiančius kurti ir tiesiog tobulėti vaikams. Vaikams, o galbūt visai šeimai. Kurkite kartu, sėdėkite su vaikais, gulėkite, leiskite jiems tobulėti. Kartu tobulėsite ir Jūs. Iki!